Sveiki, gerbiamieji ir gerbiamusios. Štai vėl porą siuntinukų gavau, juos pirkau per Vintedą. Nu ir dabar, aišku, aš juos pakuosiu prieš kamerą, nes čia geriausias įrodymas, kaip atėjo siuntos, kaip jos pasiekė mane ar saugiai, ar sugadintos. Vienas toks paketas čia tartinai nesaugiai supakuotas, o jame gan jautrus aparatėlis, tad būtinai turiu tai daryti prieš kamerą, kad turėčiau įrodymus, jeigu bus kažkokių tai blogumų su juo atsitikę, kažkokių tai problemų. Šis siuntinukas atėjo, jeigu gerai pamenu, turėjo būti iš Lenkijos, taip, iš Lenkijos. Na, šitas siuntinukas atėjo iš Suomijos. Nu ir jį nupirkau gana pigiai. Jis yra retro, bet naujame korpuse. Taip, sakykime, retro, bet naujadaras jau. Bet oficialus. O čia jau yra, galima sakyti, irgi kaip ir retro dalykėlis, bet labai mažas. Bet įdomus. Čia man pastaruoju metu su juo sekėsi gan neblogai. Tai pažiūrėkime, ar šį kartą pasisekė. Nes siunta tai labai jau įdomiai supakuota. Nuo jos ir noriu pradėti. Tuoj pamatysim, kas čia per aparačiukas. Visi kartu prapakuokime šitą siuntinėlį. Opa! Vei, kokį skurlį supakuota. O gal čia dar koks geras maikonas ar koks nors ten kas nors. O, su riedlente matau. Skater. Nice. Į maikoną įrengtas dalykėlis. Nu, akilesni, ko gero jau netgi iš formos galėtumėte spėti, kas čia būtų. Nu, gal ir nelabai dar iš formos atspėtumėt, nu, bet jau yra jau čia tokių akilų. Nu, dabar jau tikrai žinot, kas čia yra. Taip, o, dar ir žaidimukas. Nu, čia yra Death Light'as, baltos spalvos. Ir pardavėjas rašė, kad jis yra puikios būklės. Nu, oi, dar čia kažkas įdėta. Šitokio net neturėjau ir net nežinau, kas čia per žaidimas. O šitą irgi, man rodos, neturėjau Mario and Sonic Olympic Games. Šitą turiu ant Wii žaidimą, bet ant DS ne. Nu ir šitas DS'as Vintede kainavo gal 30 eurų, bet aš kaip visada našaro, nu, kaip sakant, ei, bele kaip, paspaudžiu ambairio derybas, nu ir pasideriu. Tai klojau šitam desu į kainą 25 eurus liktai ir žmogus sutiko. Man rodos, kad su ta sutiko suma ir man visų siuntimų ir draudimų išėjo šitas siuntinys 30 eurų. Tai va, šitas siuntinėlis 30 eurų ir labai įdomu pažiūrėti, kaip iš tikrųjų to būklėjo, kaip iš tikrųjų, ar jis yra veikiantis, nes be kroviklio. Tai pažiūrėkim, kaip ekranai. O, nu neblogai atrodo, nesubraižytas ekranas. Čia žino, tas ekranas jautrus lietimui, kurį vat būtent ir braižai su šiuo originaliu. Taip, originalus Nintendo pieštukas. Štai čia yra Nintendo logotipas, kur mano juodoji panagė rodo. Taip, ką tik grįžau iš darbo. Šiandien yra šeštadienis, kai darau šitą video. Tai ir atsiėmiau tas siuntas iš paštomato. Nu ir dėl visą ko įdėkim kokį tai žaidimuką ir pabandykim jį užkurti. Štai čia įdedu Mario ir Sonic Olympic. Nu ir pabandau įjungti. Štai čia yra įjungimo toks svirtelio. Nieko. Aha, reikia biškai palaikyti. Ir kompiuteriukas užsižiebė, garsas yra. Nu ir pabandom spustelti ekraną. O, iš karto pagavo žaidimą. Taip. Atrodo, kad šį kartą nenusvilau. Ir problemų. Alright. Nu, tai kągis. Gerai, džiaugiuosi, kad kompiuteriukas sveikas, kad ir taip įdomiai supakuotas kažkokio tai mažylio maikonė. Čia tikrai kažkokio mažiuko vaikučio maikonas. Reikia savo brolinei padovanoti.
nes laukėsi kaip tik. Nu, tiek jau, kiek čia, kokių, nežinau, nu, 8 metus palauks, nu, gal ne 8, 6 kokius metus palauks ir šitas maikinukas tiks jai arba jam. Čia jau nesvarbu, man rodos, labai čia talytis, manau, kad tiks ir jam ir jai. Tai va, soks su jaunatviškas, su riedlente, jėgiškas maikoniukas, kvepintis skalbimo milteliais, ko gero net išskaltas. Tai gavau bonusą, žodžiu, marškinėlius dar. Tai dzinkuoja baržo už šitą bonusą. Pažiūrėkime dar, kaip šitas žaidimukas, kaip antras žaidimukas ar pasijungs. Nu, jeigu jau neveiktų, tai vis tiek pretenzijos jau nekelčiau. Čia toks jau tas ir minusas dėl kažkokio tai žaidimuko. Bet nebejoju, kad ir šitas žaidimukas veiks. Nu. Taip, pasileido žaidimukas iš karto. English kalba. Licensed by Nintendo. Čia iš animacinių matyt filmuko. Nickeldon jau rašo Mega Bloks. Nieko nežinau apie šitą žaidimą. O, kalba kaip gražiai. Alright, skaip profilių. Adventure mode. O, gei, kažkoks galvos sukinis žaidimukas irgi mažam vaikui tinkantis. Nu, vat, nu, vat, nu, vat. Čia reikės pagalvoti apie brolinės. Vat, ir brolio atžalą. Tai vat, jau, kaip sakant, šitas kompiuteriukas kaip ir turi šeimininkus. O galbūt dar ir ne šitas, net nežinau. Bet visai neblogai išsilaikęs, iš tikrųjų. Tai vat, rizikavau taip, kaip sakant, ir šį kartą nepralošiau. Tai vat, du dalykėliai, tai yra trys iš viso dalykėliai, atėjo šioje siuntoje. Na ir dar ketvirtas maikoniukas. Už 30 eurų su visko. Bet dabar eikim prie pagrindinio dalyko, kas jau tikrai jau noriu, kad pasiliktų pas manęs. Šito daikto originalo pavidalu aš niekados neturėjau ir niekados tokio nežinojau, kol nepradėjau kolekcionuoti ir domėtis visais tais kompiuterinių žaidimų pasauliais. Tai va dabar čia, šitoje siuntoje iš Suomijos, yra toks dalykėlis, kurį jau rodžiau viename iš filmukų, kai buvau Švedijoje. Pala. Ai, nebuvo dar to filmuko. Čia prieš keletą metų aš buvau Švedijoje ir tenais pasivaikščiojau po parduotuvės, buvau išplaukęs su keltu pas vieną draugę pagyventi savaitai. Nu ir tenais su ja, jinai žinojo mano tą tokį pakvaišimą. Dėl tų kompiuterinių žaidimų jinai mane bandė pavežioti po visokias tai elektronikos parduotuvės ir tenais vienoje iš parduotuvių, iš prekybos centrų, aš pamačiau šitą daiktą. Tenais buvo ir daugiau daiktų susiję su retro, tiesą pasakysiu, atspindinčių retro, bet ten kainos buvo bent jau šito daikto, jeigu dabar gerai atsimenu, 60, o gal net 80 eurų. Tada buvo tas laikmetis, kai jie buvo ką tik pasirodę rinkoje ir jie buvo kaip ir naujiena. Tai ir jie kainavo dar, nu, tokius pinigus. Nežinau, kaip dabar jie kainuoja, nelabai pasidomėjau. Bet aš už šitą daiktą sumokėjau, palaukėk, aš dabar sumokėjau irgi 30 eurų su visais siuntimais. Irgi biškį pasiderėjau. Man rodos, irgi nuderėjau kažkiek ir su visu siuntimu išėjo irgi kažkas nepilnai 30 eurų. Nu, turbūt, jeigu lyginant su ta Švedija, kai buvau, tai čia yra dvigubai pigiau, negu kad aš mačiau jį naują. O šitas pardavėjas ar pardavėja, aprašyme buvo parašyti, kad čia vos kartą panaudotas, nu, ten nepatiko ir įdėjo į Vintedą parduoti. Tai štai dabar toks ir kaip prisiminimas iš Švedijos. Jo, to filmuko dar nebuvo, aš tikrai nenoriu jūsų klaidinti, dabar atsimenu, kad jį filmavau, nu, tą kamerą, kurią turiu jau, Sony, ten, Alpha, kaip fotoaparatas, kamera, ten kokybiškai filmavau, bet kadangi aš jau nebemontuoju filmukų kompiuteriu, tai, va, dabar HDD, kompiuterio to laptopo mano HDD ir yra ta visa medžiaga perkelta, bet prie montažo aš jau neprisėdu, nes viską dabar darau, va, šituo telefonu arba kitu telefonu pagrindiniu, su kuriuo filmuoju ir turgos medžioklės, na, o su šituo štai filmuoju visokius tai unboxingus, remontus ir panašiai. Tai va, dėl to šito filmuko nėra, bet viena iš jo nuotrupų
kurią filmavau irgi telefonu, yra mano Instagram paskyroje. Nu, irgi jinai Bitplakis vadinasi, jau čia ko gero žinot, kam įdomu, jau seniai. Nu, kas nežino, tai vat, būtent per tą filmuką, kurį esu į Instagramą įkėlęs, vat ir parodau šitą. Ir tenais kainą parodau ir netgi išverčiame su ta drauge į eurus. Jo, nes tenais Švedijoje ne eurai, ten jų ten tie pinigai yra dar. Tai va, dabar traukiu šitą dalykėlį. Ir visi kartu pasižiūrėsim, oi, kaip labai saugiai supakuota kitos šitai pardavėjai ir pardavėjui. Taip, ir pasižiūrėkime, ką aš čia dabar įsigijau. Tikrai labai saugiai supakuota. Vuolia. Vuolia. Kai kuriems iš mano žiūrovėlių žinau, kad šitas aparatas daug ką reiškia. Jie yra kažkokių tai klonų turėję ar kažką tom jaunom dienom, nu, man dėja nepavyko netgi pamatyti tokio daikto jaunatvėje, jaunystėje, bet žinau, kad šitas dalykėlis tikrai yra daug prisidėjęs retro, dabar jau retro žaidimų, o tada tai buvo modernumo, irgi tokia šuolis modernumo, tai tiesiog kompiuteris, žaidimų kompiuteris, ne tik žaidimams, bet ir basic programavimui, bet ir žaidimus puikiausiai galėjo su juo žaisti, va su tokiu joystiku. Nu ir čia netgi 64 žaidimai instaliuoti šiame kompiuteryje, tai gal kažkas ir nesat girdėję, tai Commodore 64 vadinasi šitas visas aparatėlis. Aišku, natūraliai jis buvo ko gero didesnis ir už šitą dėžę. Nu, gal ir toks pats, bet šitas aparatėlis bus, aišku, mažesnis. Čia yra mini versija ir štai šita vieta yra propakuota. Ne, ir šita vieta yra propakuota. Irgi abi pusės yra propakuotos dėžės, bet kaip matot, dėžė yra, nu, neprikipsi, puikios būklės, kaip iš parduotuvės nupirkta. Dėl to aš pagalvojau, kad jeigu aš jau eisiu į tų minių kolekcionavimo lentyną, kaip sakant, jau aš čia negalvojau niekada tų minių kolekcionuoti, bet kadangi pavyko pigiau, aš manau, kad pigiau rasti, po to gal vėliau, jeigu liks laiko, pažiūrėsim, kokios kainos eina, kokiuose abejuose jų ir panašiai, nežinau, sakau, jeigu liks laiko, nes aš noriu apžvelgti, bent jau pats pasižiūrėti, kaip tie atrodo žaidimai, kaip čia viskas veikia, pats kompiuteriukas jungiasi per HDMI, taip, HDMI, jau jungti, jau viskas paruošta šio laikiniams televizoriams, nu ir jokių problemų nėra šiais laikais naudoti šį aparatėlį. Retro Games Limited. Taip, Retro Games Limited. Nežinau, ar gal tos pačios firmos čia kažkaip prisidėjo ir prie tų Sega ir NES su visokių PlayStation'ų kūrimo, aš nežinau, bet čia man rodus, kad ne. Ten pati Sony kūrė mini ir pati Sega liktai kūrė tos mini savo aparatėlius. Nu, o čia, matot, kitaip jau yra reikalai. Iš šitos dėžės traukiasi, ko gero, dar viena dėžė. Kaip čia reikėtų taip švelniai išimti viską, nesu draskius. Va. Gražiai pavyko užkabinti. Nu ir va, dar viena dėžė graži, tokia mėlyna, išsitraukė iš tos apvalkalo. Nu ir atidarykime ir šitą dėžutę ir pasižiūrėkime, kaip ten kas viskas sudėta. Aha, va, čia ko gero bus maitinimo USB. Senoviškas USB, pakankamai jau senoviškas micro USB. Dabar jau Type-C visur karaliauja, na, o čia tai, kas buvo prieš Type-C. Nu ir vat HDMI dar kabeliukas. Visai nieko, matosi, netgi su tom dangtukais tais uždėtas, nu, grinai kaip nenaudotas. Na, o toliau jau prasideda įdomesni dalykėliai, tai atidengiu. Ką aš čia atidengiu, nieko aš čia netidengiu, tiesiog ištraukiu pultelį vat su tokiu įdomiu uždangalu, čia vat laidukas kaip gražiai subondažuotas, USB laidukas, čia galima jį ir prie PC ko gero prijungti norint, labai jau taip, tai vat čia ko gero kažkur čia reikia jį išpainioti, nu aš dabar vat viską ir taip ir padarysiu, kad tiesiog pasijungti jį išbandyti, nes niekados nesu turėjęs jokių Commodore žaidimų kompiuterių ir dabar neturiu.
netgi kolekcijoje neturiu nei originalaus komodoro, išskyrus skaičiuotuvą, ko gero turiu iš komodoro kažką panašaus, bet ne žaidimų kompiuterį. Po to aš jį vėl sudėliosiu į dėžę, pasidėsiu, nes aš jo, aišku, kaip jau, kaip sakant, nenaudosiu čia, bet vat, pasižiūrėti ir išbandyti tuos žaidimus, kuriuos aš praradau vaikystėje, labai įdomu. Nu, kaip paparatėlį, žinokit, nu, jaučiasi toks solidus svoris, sakyčiau, kad tikrai kažkas jame yra. Va, čia galime pajungti netgi du kontrolerius, ko gero. O kur maitinimas? A, maitinimas va čia jungiasi. Power in ir HDMI. Daugiau kitame šone nieko nėra. Va čia, ko gero, kontroleriai ir įjungimo switchas. Visa ta klaviatūra yra tik tai dėl vaizdo. Čia niekas, ne vienas klavišas nesispaudo. Tiesiog va, būtent tokia išvaizda, kaip atrodė jisai savo originalėje formoje, būtent toks ir buvo. Nu, sakau, aš irgi nesu turėjęs, bet esu matęs tik tai per video, kad žmonės rodo tokius aparatėlius. Nu va, tai ir spalva tokia, va, ta, tokia atitaikyta, tokia ruda, rusva tokia. Nu ir dar kas čia yra toje dėžėje, tai matau, kad yra instrukcija. Taip, iškelį kamerą nuleidžiam žemyn. Reikia paimti tą instrukciją, pažiūrėti, kaip atrodo jinai. Dar kažkas yra. Ne, daugiau nieko. Kažkoks maišelis. Kažkoks... O, atvirukas dar toks įdomus. Retro... Reborn. Retro Reborn. Nu ir daugybė visokių tai žaidimų, kur čia pavaizduota. Officially licensed games, oficialiai licenzijuoti žaidimai. Oho, nu, neblogai. Nu, pažiūrėkime tas gidas, instrukcija. Anglų kalba, kaip malonu. Galiu viską suprasti. Štai rodo, kaip kas jungiasi, kur koks maitinimas, kur valdiklis. Joystickas. Taip, teisingai, čia yra joystickas. Nu. A, dar yra kitomis kalbomis. Nu, gerai. Anglų paskaitėme, kaip sakant, taip greitai. Nu, ir dabar viską išmokė. Kaip čia kas valdosi. Patraukiam dėžutės truputėlį toliau. Nu ir dabar jungsiu jau prie televizoriaus. Štai čia televizorius. Tuo jungiu jį į maitinimą. Ir nenutraukęs nei kadro. Parsivadinu kabelį HDMI. Taip, čia yra mano HDMI kabelis, kuris eina tiesiogiai iš televizoriaus. Aš jį jau galiu jungti čia nainas. Ai, va taip jungiasi šitokiu būdu HDMI. Nu ir kontroleris, aišku, joystickas. Biškį išpainioju laidus. Čia taip kažkaip nelabai gražiai supainiota. Laidas pakankamai ilgas, sakyčiau, kokio 1,5 metro, gal net ilgio, gal 1,20 m, jeigu tiksliau. Taip pat rodytų, va, jungiu į pirmąjį, tiesiog tikiuosi portą. Nu ir tuo pačiu patikrinsiu maitinimo kabelį, to laidą. Jis irgi apie 1,20 m ilgis, panašiai tai primečiau. Nuo peties iki ištiestos rankos ir dabar jungiu į... Čia nainas, kaip jisai jau, aha, taip jisai jungiasi. Va, maitinimo bloko, aišku, komplekte, kaip ir prie visų minių, man rodos, nebuvo. Ir čia nainas irgi nebuvo. Tai dabar susirandu, ką aš čia susirandu. Susirandu, va, tokį paprasčiausią USB kroviklį, kuris jungiasi į rozetėlę. Ir šmeikelinsiu šitą kabeliukštį čionainas, va, ir dabar į rozetę, štai kur daug visko jau prijunginėta, tai šita irgi į rozetėlę, ir kaip matau, kompiuteriukas jau rodo kažkokią tai gyvybę, o ekranas pagavo signalą. O, kokia nuostabi muzikėlė suskambo čia. Tai bent,
O, kaip viskas ryšku. Tikrai viskas čia labai ryšku. Ir čia ko gero rodo po truputėlį žaidimukus, ar ką čia dabar. Kaip čia reikia laikyti tą pultelį, kažin, ar šitaip. Ar šitaip. Taip, reikia laikyti, nes C64 užrašas matosi taip, tai reiškia, pultelį laikau taip, arba jį galiu pasidėti ant stalo. Štai yra tokios guminiai padukai tokie, vat ką čia rašo ant jo. DC64 2018 metų gamybos, ar ne? Taip, Made in China, bet čia yra oficialus dalykas. O, nu gražus, gražus, man patinka jo tokia išvaizda. Kažkokių sentimentų man nesukelia, bet kaip matau ekrane žaidimukų, tai yra tokių įdomių. Čia matau kaip šūteris, šmapsas. Nu dabar bandysiu kažką tai. Vovo. Valdau žaidimus. Vo, kokių čia žaidimų yra. Eik tu spo. Ir kaip čia man reikia dabar išsirinkti kokį. O, kokia. Carmen graži. Taip, kas čia. Dabar ko gero gali pasijuokti tie, kurie vaikystę praleido su šito kompiuteriu, o aš čia iš vis kaip esu kaip naujokas ir nieko neišmanau, bet manau, kad šitas žaidimas yra kažkoks kaip Seven Mode scrollingas, žiauriai kažkoks tai tais laikais atrodanti grafika perspektyviai. Nu tai šitą ir išbandom, ką čia dabar iš šitų mygtukų reikia spausti dabar, kur čia startas. Nu, žodžiu, atspėjau. Va. 1986 metai. O, kaip eina grafika. Kokia muzikėlė. Nice. Nu. Aha, aš valdau šitą kamuoliuką. Ir ką čia? Turbūt negalima įkristi į tas juodas duobes. Ei, čia reikėjo per tą mėlyną pervažiuoti. Ne? Palauk, ką aš dar galiu daryti? Ar aš galiu šokinėti? Ai, galiu greitintis. Oha, jo. Nu, bet ta grafika, kai eina į priekį, tai čia yra kažkas modernaus. Game overis. Gerai, game overis, gerai. Kaip čia reikia išeiti? Aha, čia dar yra visokių pasirinkimų apačioj, va. Virtual keyboard, exit game. Aha, viskas labai paprasta, labai paprasta. Yra tiesiog meniu mygtukas, va čia man rodos tas meniu mygtukas. Ne, dabar. O, muzikėlė įsijungia su šituo. Haha, that's cool. Šitas nieko. O kas čia? Ai, pagal žanrą. Suskirsto pagal žanrą žaidimus. That's cool. By title, by author, by composer, by genre. Pagal metus netgi. Pagal title, pagal ko gero abėcėlę čia. Autorių. Nu geras, nu čia įdomiai, įdomiai. Žanras, nu gerai, pagal žanrą, kas čia dabar tokie yra? Ko gero galvosūkiniai kažkokie daugiau. Va čia irgi toks kaip galvosūkinis. Nu šitas panašus jau čia buvo. Čia irgi va toks galvosūkinis, turi schemą kažkokią sudėliot. Nu čia va kaip kažkoks jau scrolleris, ne, čia va čia šitas. Nu pabandom šitą. Bet muzika skamba kietai. Vau koks. Čia kaip per Mickey Mouse ant Segos. Jo, čia šita technika man žinoma ir atpažįstama. Jeigu čia įeičiau. Wow, that's cool. O, jisai šaudosi. Ei, palauk, kaip reikia pašokti? A, šėlčia. Nu, biški čia reikia. Biški reikia, čia reikia staigiai judėti.
Tai tik tai šaudosi, nori pasakyti. Ei, kodėl aš negaliu tavęs nušauti? Amen. Bet įsivaizduokit, kaip turėjo jėgiškai atrodyti. Kaip... Va, tas garsas biškai gal ir per daug, aš čia pasukau jo. Kaip turėjo jėgiškai atrodyti tais laikais, va, tokia grafika. Ach, tu... Vėl įkritau. Gerai, gerai. Čia reikia įeiti į vidų, kaip suprantu, į vidų įeiti. Čia atrodo kaip 3D pilis, kad būtų, bet jinai ne iš tolo nėra 3D, bet atrodo kaip 3D. Vo, a... Šitas, kur pas parkranda, aš turiu jį taip, ko gero praleisti, ne? Ir šitą turiu... Ah, šia. Nu, bet o kas čia bus? O kaip man reik pašokti? Kaip man reik pašokti? Tas nieko nejaučia. Ah, na, gerai. Palauk, kuris čia buvo meniu? Jo, šitas iššaukė meniu. Šitas iššaukė meniu, tai grįžtu į meniu. Paimkim kokią nors kitą žaidimą dar. Jezuki, o kas čia kaip metroidas atrodo? Nu, pabandom šitą metroidą. Ne čia ne metroidas, bet kaip metroidas, man atrodo. Nice music. Gerai, užteks čia muzikuoti. Joystick. Nu, a, vo, dabar aš čia galiu vaikščiosi su kažkokiu tai spacemenu. O jėzau, kaip įdomiai. Eini, eini, bet tik eidamas gali pašokti. Tik tai spaudamas į priekį. O, jėzau, kur aš čia? Nu, gerai, dar kartą įkrentu čia. A, kas čia tokie sproginėja? Kodėl aš negaliu... Negaliu, ta prasme, nei šautuvo neturiu. Aha, kaip įdomiai, jisai šoka čia. Nu gerai, paėnam biškį į priekį. Kas čia? O, raketos kyla. Peršokam šitos čia. Šitos peršokam. Raketos kyla į viršų. Nu, ko gero, šitas kopėčias reikia būtinai vaikščioti. Uuuu. Ko gero, iš aukštai čia nudribau. Kas čia? Čia, ko gero, aš gaunu nu šitų į kramulkę. Ir su jais geriau neprasidėti. Ar jis nebijo jų? Nu, iš ties valdymas yra keblokas. Su šituo yra keblokas. Gerai, spaudžiu meniu. Einu, pasižiūrėkim dar ką nors įdomesnį žaidimą. A, ko nors tokį... Kas čia? Turtles? Aš čia matau kaip vežliuką ninzę. Nu, gerai, pabandykim, pabandykim. Aš nežinau nieko apie šitą žaidimą, bet pabandykim jį patestuoti. Psitronic? Nu, bet čia kaip Oaken. Kas čia kaip Segos logotipas panašiai. Opa, pa. Muzika gan gražiai skamba. Čia jau nori sudėti garso. Oi, tu savo man žinokit, net plaukai šiaušės, kokia čia yra gera muzika. Tikrai eina pagaugais plaukai nuo tos muzikos gerumo. Čia yra žiauriai cool muzika.
Nice. Čia tai bent muzikėlį, žinokit. Nežinau kaip, aš pirmas įgirdžiu šitą muziką, bet toks retro. Toks retro jausmas, aš net neįsivaizduoju, kokiu man plaukai pasišiaušė ant kūno, čia jau kažkas soulfes. Soulless, besielis. O. Nieko daugiau negaliu daryti, kaip tik šokinėti. Atsitūpti. Nuo šito mažylio gaunu į kramulkę. Bitė. Tik toji bitė. Nu, vienu žodžiu, piktoji bitė mane sunaikino. Bet šitas žaidimas jau man patiko. Šitas žaidimas tikrai vertas dėmesio, jau iškart matau. Ko gero disketės, ar kuo jisai pavidalu bebūtų, turbūt jo kaina yra nemaža. Biški sunku ką valdyti, aišku, pripratus prie kontrolerio. Bet tokį žaidimą norisi. Tiesiog. Norisi žaisti. Taip per daug, tai per mažai. Žodžiu, su šito joysticku yra challenge'as žaisti dabar jau šiais laikais, kai esam visi pripratę prie tokių vat kontrolerių. Bet muzika, čia yra fantastiška muzika. Soulless, besielis vadinasi šitas žaidimas, geras. Nu, kas, vėl kosmonautas, dar vienas apie kosmonautą žaidimas. Kas čia kaip koks, kaip tas triušis, bet ne triušis, čia kažkoks kitas yra. Nubide Aardvark. Čia per daug yra ko gero įdomių žaidimų, kuriuos norėčiau išbandyti, bet jaučiu, kad čia neužtektų laiko. Čia koks mažytis, kaip Donkey Kongas, man atrodo, šitas žaidimas. What the hell is this? Kaip Flicky man primena, bet čia tikrai ne Flicky, čia kažkoks kaip. O, čia reikėtų pasiklausyti. Pasiklausom šito žaidimo muzikos, gal aš įtariu, kad čia gali būti nebloga. Čia kaip Elevator Action, kas čia? Iš karto prasideda žaidimas. Jokių meniu užsklandų. Žodžiu, nėra čia muzikos, suklydau. Kaip jis vadinasi? Impossible Mission 2. Wow. Impossible Mission pirma dalis. Hessian. Nežinau, bet čia netgi kalbasi. Nu, paklausom. Čia vėl ta gera firma. Psi, kaip ten. Wow! Aikit spo! Kaip? Jėga! Dar kad būgnai būtų. Įsivaizduokit. O, prasidėjo būgnai. Vėl šiaušiasi plaukai.
nuo šitos muzikos. Šie, kokia gera muzika. Paik tu peklan, čia tai geras. Spaudžiu pradėti žaidimą, jeigu kas norėsit, galėsit pasiklausyti soundtrack'o atskirai. Aš tiesiog jau čia užsigibnotizavau, žinokit, ir... Čia dabar pradedu vaikščioti tokiame kambarėlėje. Prie kažko tai prieinu. Tekstas vyksta čia pokalbis. Kažkas nušovė. Aha. Numiro. Pasiėmiau ginklą. Bet negaliu šaudyt. Ir negaliu šaudyt. O, čia šitas paslėpęs pistoletą, šitas pasiima pistoletą, o šitas nežinau, kaip reikia šaudyt. Bet jau pistoletą pasiėmiau. O, šitie. Aha. Žodžiu, dar nežinau, kaip šaudyt. Kaip greitai. O, dabar jau šaudo. Kaip tu šuoji? Nu kaip, reikia šitą ginklą pasimt. Nesuprantu. Ai, vop, į apačią paspaudi ir pasima netgi nuo bačkos ginklą, paspaudus į apačią. Galiu šokt? Norėtųsi taip. Ai, ne, įsibėgėjus. Laba. O, netgi ant turėklo eina užsilipti. Oho. Nu, žiauriai sunkiai sekasi man čia su tuo kontroleriu. Wow. Čia kopėčios? What the hell is this? Laiptai? Laiptai, taip, laiptai. Kaip čia šviesu? Dar kažkur nužirgliavau. Oi. Oba, išsisukau. Oba, nupiškino. Jei. Krakaboras. Dar vienas. Opa, kas ten? Dar, pašokam. A, tik ją pačią. Atsitupi ir paima. O, dar vienas priešas. Ei. Opa. That's cool. Misa like it very much. Čia kažko jau man ko gero trūksta. Kažkokio tai rakto gal. Žodžiu, aš čia galėčiau užsižaisti tikrai ilgai, bet matau, kad jau 40 minučių aš čia durniuoju. Tad spaudžiu, pažiūrėkim dar kokį nors įdomesnį žaidimą. Vis dėlto čia man šitas konsolė, šitas kompiuteris iš vis yra visiškai naujiena. Kas čia per Heartland? Šird pasaulis. Nu, griblys. Žemaitiška, griblys. Day out, griebliaus pasivaikščiojimas. Griebliaus laisvadienis.
Ai, tas Hessian, aha. Ta, kur buvo kieta muzika. Dimensh. Cyberdyne Warrior. Skamba gerai, žinokit, skamba gerai, reikia paimti šitą. Cyberdeno karys. Kodėl? Ooo. Nu. Aha. Aha. Jei. Muzika jėga, bet net jau šiurpuliukas neima, bet muzika tikrai gera. Get ready. Hei, kas čia per burbulų pasaulis? Opa, pa, kaip čia jis greitai šaudo. Ei, bet kulkos eina. Aaaa, o, a. Upa, pa, kiek jis kulkų sugėrė. Kaip aš ten nukritu? Nu gerai, čia reikia sulaukti momento, kai tie burbulai nueina. Aha. Gerai, tuoj, tie burbulai nueina. Va, čia tai jie. Nu ir kas toliau, čia kažkokie garai eina. Garai eina, ar aš galiu dar nukristi apačion? Galiu, ir čia kažkoks burbulainis. Gerai. Kas čia? O, šitą reikėjo paimti, pasirodo. O, papa, gėlytai. Gėlytai, šakutis. Ar aš negaliu kulverščią daryti? Ne, buvo mygtukai šaudo, o ką kiti? Visi mygtukai šaudo. Nu, tai aš to dešimtuko čia. A! O, papa, paėmiau. A! Ja, štai jums blogieji šios planetos gyventojai. Čia tu, Mario gėlė. Todėl jinai nenusprogsta, man labai įdomu. Opa, pa, kiek daug šūvių sugėrė. Ei, kodėl? Aš nenorėjau. Aš norėjau pasiimti šitą. Žiūrėk, respondina visi. Visi priešai respondina. Au, čia pavojinga vieta. Eik, tu savo čia jau blikčioje. Tu iš šitas žmogeliukas išsitaškys. Skersai galima šaudyti? Ne, manau. Žodžiu, sunaikino game overis. Smagu žaidimas, smagus, tikrai nieko negalima nei pridurti, nei atimti. Tik biški muzikos čia trūko, bet matyt tokia atmosfera padaryta. Einu toliau į meniu pasiimti kitą žaidimą. Nu, žinot, aš dar dėl įdomumo pasijungiau štai tokį pultelį. Nu, čia pultelis iš Trustmaster. Čia žiūrovėlių buvo atsiuntę man daugybę tokių pultelių, kaip ir detalėms. Aš čia esu panaudojęs ir kryželį štai. Ir kaip matot, aš su juo galiu šaudyti. Pavyzdžiui, analogas per vidurį šaudo, kai spaudė. Aišku, pavaldyti, pavaikščioti neina nei su analogais, nei su pačiu tuo kryželiu depadu, čia kur buvo, vat, aš jį galiu dar pavaldyti su šia svirtele. Mygtukai, vat, nieko. Šitie nieko, o va šitie šaudo. Va, pultelis, matot, gauna maitinimą. Analogai per vidurį tai spaudį šaudo, nu, bet, vat, pavaldyti žmogeliuko neina. Bet čia ko gero neina tik su šito pulteliu. Buvau dar vieną pajungęs USB pultelį, ten iš vis niekas neveikia. Bet gal kažkokiu būdu galima ko gero atrasti ir USB pultelį, kuris, manau, ir netgi depadas veiktų. Tai čia būtų vat, visai neblogas toks atradimas. Tokį pultelį, aš turiu daugiau pultelių tų USB, tai manau, jeigu jau norėsiu užsiimti rimtesnių žaidimų su šituo komodoru, tai tiesiog reikės paieškoti tokio pultelio, nes su šituo, nu, gerai, autentiška gaunasi, bet, žinokit, sunkoka, biški sunkoka. Tai va, atjungiu dabar šitą pultelį ir pasijungiu vėl šitą jau toks, su kokiu ir tada būdavo.
Tais laikais būtent su tokiu joysticku ir reikėdavo žaisti šiuos žaidimus. Tai va dabar jau su šito va galiu valdyti laisvai žmogeliuką, jau šokinėja ir viską daro ok. Tai va tik tiek tą norėjau parodyti, kad bandžiau panaudoti paprastą PC USB pultelį. Metu jį ant žemės, nu ir toliau einu į vėl į meniu ir bandysim pasižiūrėti, rasti dar kokį nors įdomų žaidimą. Tai vat Get Ready, kas čia dabar toks? Coil Cop, kažkoks apvijų policininkas. Čia irgi net neaišku, kas čia per to... Barnsley Badger. Irgi kažkoks platformeris atrodo. Nu, pabandom. Pabandom, dar matau, yra 46 minutų, dar biškai yra laiko. O, čia tai bent. Vėl į viršų šokinėja. Kad būtų atskiras mygtukas šokinėjimai, va, būtų geriau, bet daugelis to meto žaidimų ėjo, va, reikėjo joysticką į viršų, kad šokinėtų per, kaip, per kokį Mortal Kombatą. O, čia koks pasaulis platus. Au, ir kaip jis priartėja prie ekrano. Atrodytų, kad vanduo teka į viršų. Ah, vėl tiesiai ant sraigės. Peršokau. O ką toliau? Neina paėti į tą sieną. Šokinėja kaip pašėlės, bet nieko negaliu padaryti. Nu gerai, gerai, einam į kitą žaidimą. Čia biškai pastrigau jau su tuo. Kas čia? Robin of the Wood. Tai čia Robin Hoodas. Čia kas per... Pet Snake Redux. Čia panašiai kaip gyvatėlė, auginė gyvatėlė tiesiog. Kas čia? Herobotics. Gal ir nieko, bet nelabai mane dominta, kad aš dabar imčiau jį bandyti. Fire Lord. Ir kažkoks platformeris. Nu, pabandom platformerį. Švilpoje. Ir steidžiuose muzikėlės, kaip suprantu, nėra. Taip. Nieko nedaro mygtukai. Galiu bėgioti tik tai. Visur galiu bėgioti. Po steidžia, bet pagavo. Tai ką, čia reikia prabėgti pro tuos sargybinius kažkokiu tai būdu. O, prabėgo. O, dar prabėgo. Kažką surinkau. Aha, prie ugnies geriau nesiliesk. What is this? Gal geriau prie ugnies neįti man. Vėl atsirado sargybinių. Prabėgau. O, kiek jų daug čia ateina. Vėl ugnis. Oi, pagavo. Nu gerai, supratom šito žaidimo esmę. Spaudžiu meniu, einu į kitą žaidimą pažiūrėti. Avengeris. Kaip ninja tas Avengeris atrodo čia. Kas toliau? O, šitą reikia išbandyti. Su kartingu man žaidimai visada patinka. Nu, ne visada, bet daugiausiai patinka. Dažniausiai. Nu, pažiūrėkim, ką čia galima. Kaip čia reikia iš vis padaryti ką? Ai, reikia pasirinkt su joysticku. Start the race.
Ką čia reikia padaryti? Neim. Nesvarbu man, neim. Raudonas kartingiukas yra mano. Visai neblogas garsas, sakyčiau. Bet kodėl aš nesibėgėjau? Kodėl mano greitis mažas? Po biškį bėgėjasi. Aha. Jokių pavarų čia nėra. Štai kažkoks žaliukas. Biškį sunku, kad tą mašiną išlaikyti. O, dar įpuoliau. Čia dar ir benzas baigėsi. Nu, su džiojstiku čia pavyktų geriau pažaist, bet su ta lasda čia. Eik tu savo įdomi. Nu gerai, lenkiam. Ai, vis tiek atsitrenkia rupužiokas. Čia matau, žaidimas turėtų būti skirtas dviese žaisti. Jeigu būtų antras žaidėjas ir kontroleris, tai dabar būtų vienas mėlynas, kitas raudonas. Pakelėse nėra jokių objektų. Tik tai pliki laukai. Ir kartingos mėgsta, priešininkai, oponentai mėgsta spausti prie šalikelės ar kažkur tai. Va, ir šitas va. Jau iš šitą pusę pasisuku, žiūrėk. Jau tai jau spaus. O, sekioja. Nu, bet čia taip, pavyko pralenkt. Nu, gerai, užteks. Užteks šito zizimo. What is this Temple of Apshai Trilogy? Nežinau, pasiklausom, gal muzika bus gera. '85 metai. Nu, biškiai, ne. Einam pažiūrėti kitų žaidimų. Čia kažkoks dungeonas. Čia kažkas tai, vat, School Days. Net neįsivaizduoju. Čia kažkoks irgi adventure, kažkoks žaidimas. Kas ten dar buvo toks? Irgi kažkoks. Čia. What the hell? Everyone's a Wall-E. Nu, pažiūrim, kažkoks įdomus atrodo. Oi. Muzika tai, ne. Nu ir ką aš čia valdau šitą mergiotę? Oi, norėčiau. Ne mergiotę, o šitą į save panašų pilvočių. Nu, tai jau reikia vytis gal tą mergiotę. Aš tai vyčiau tą mergiotę. O, jis moka jau šokinėti. Ir su šito mygtuku jisai šokinėja. O, nice. Pagaliau ne į viršų reikia šokinėti, o tiesiog su... Bet į parduotuvę galima įeiti, va. Nu, ir ką aš čia dabar turiu daryti parduotuvėj? Kažką pasiėmiau. Ar kažką padariau? Nežinau. O. What? Nu, čia dar reikia suprasti, ką daryti, aišku. Gerai, einu laukan. Ir kaip be to rito domė, einam toliau. Hall of Fame. What? Kas čia dabar? Ką čia dabar pamatysim? Aha. Čia ko gero kūrėjai.
Aha, geras. Čia visi, kas kūrė šitą kompiuteriuką. Va, koks langas, basic. That's cool. Na, o kol žiūrim šitą prisistatymą, aš nueisiu į eBay ir pasižiūrėsiu, kokia šio kompiuteriuko kaina šiuo metu. Tuoj įvesiu C64 mini. Štai išmetė keletą pasirinkimų ir spaudžiu ši... Ai, ne šitą. Nu gerai, pažiūrim, kiek tas kompiuteris kainuoja originalus. Vo, kažkas panašaus į šitą. Vat kaip atrodė originalus. Ne, bet čia ne tas modeliukas. Čia jau pranašesnis kažkoks. Nu bet vat 116 euriukų už tokį. Vat šitas. Va. Šita miniatiūra čia yra. Va. Vo. Nu ir kiek jisai? 200 su viršum. Na, aišku, čia tobulas komplektas su dėžute. Not bad at all. Bet mes, kaip sakiau, norėtumėm pažiūrėti, kiek tas mini yra vertės, ar aš čia labai permokėjau. Never used, tai čia nenaudotas 60 eurų svarų. Čia never used 44. Čia 35 jau išpakuotas. Trisdešimt devyni. Grinai naujas, nenaudotas. 33. O, 20. Bet siuntimas koks žiaurus. 37, 37, 50 netgi kažkas. Ai, naujas. Visiškai naujas. Niekada nenaudotas. 42. Čia jau įsigytas. Preowned jau iš kito, taip sakant, įsigytas 40. Nu ir reikia atsižvelgti į siuntimą. Siuntimas iš UK brangiai kainuoja. Čia netgi 100. Čia jau biškai nerealiai. Nu va tokiom kainom jie eina. O dabar grįžtu į Vintedą. Ir reikia pasižiūrėti, kiek aš už jį Vintedą mokėjau. Pats tiksliai nepamenu. Bet tuojau pažiūrėsim. Tuojau. Kur čia aš dabar esu, mano užsakymai. Taip, va, mano užsakymai, jie jau nefokusuoja, va. Ir dabar, va, su visu siuntimu. 30 eurų 91 centas. Čia su visais mokesčiais jau rašo. Tai va šitas kompiuteriukas, kurį būtent ir nusipirkau ir palauk, kiek aš jau nuderėjau čia. Kokia ta kaina čia buvo? Ai, 28 buvo, iki 25 nuderėjau. Tai va, kažką panašaus ir pasakojau. Truputėlį padarė nuolaidą. Na ir va, viskas. Ir štai. Šis kompiuteriukas jau pas manęs, tai labai džiaugiuosi. Nu kaip, tiesiog toks dalykas, kurio aš niekada neturėjau, nepažįstamas man visiškai, bet muzika nuostabi jame iš tikrųjų. Tai gal aš jo dar nepakuosiu ir tiesiog pasimėgausiu šį savaitgalį juo. Čia pabandysiu dar kokių joystickų paieškoti, gal rasiu su USB kištukais, kurie tiktų pavaldyti šitos esančius čia žaidimus. Nu, o jums dėkoju, kas pabuvote kartu šiame unboxing'e, teste. Nu ir gal kažkam netgi kažkiek nostalgiją pavyko sužadinti, pamačius šito žvėriuko žaidimus. Iki kitų kartų, gerbiamieji ir gerbusios. Iki!